Pirmininkavimo laikotarpį labai svarbus šitas renginys yra, nes saugumo klausimais yra vieni iš prioritetinių ir Lietuvos policija džiaugiasi galėdama pirmininkavimo metu kartu su Europolu būti šito renginio kaip ir partneriais ir manau, kad renginys parodė, kuris įvyko šiandien, kad būtina policijos vadovų bendravimas ir čia priimami yra labai svarbus sprendimai. Kas ir šiandien buvo konvente paminėta, buvo keturios pagrindinės darbo grupės, kurios pristatė išvadas, tai yra naujusios technologijos, jų įtaka policijos darbui, lyderystė policijoje, duomenų apsauga ir mums teko pristatyti liudytojų ir nukentėjusių apsaugos problematiką. Ir vėlgi šitie klausimai pasirodė, kad yra labai aktualūs, svarbus ir šiandien buvo pateiktos konkrečios rekomendacijos ir sprendimai. Vienas svarbiausių, kaip pirmininkaujančios valstybės klausimas, tai yra naujo Europolo reglamento priėmimas ir darbas tikrai nėra paprastas ir lengvas, kurį mes turime padaryti. Ir kitas labai svarbus, tai yra valstybių narių veiksmai pasibaigus Stokholmo programai, tai yra post-Stokholmo, kas toliau, kuri kryptimi Europa judės, kaip bus užtikrinamas Europos Sąjungos piliečių verslo saugumas. Ir be abejo, kad mes turim taip pat išskirtinę tokią temą, tai yra rytų partnerystės skatinimą, nes be Europos Sąjungos valstybių, ir kalbant apie nusikalstamumą, labai aktualu yra ir kaimynai, kurie yra rytuose, ir bent jau iš policijos pusės žiūrint, tikrai mes siekiame glaudos bendradarbiavimo rytų partnerystės klausimais. Aš tikrai manau, kad Europolo organizuojamas kartu su pirmininkaujančia valstybė šį kartą policijos vadovų konventas yra būtinas, jisai, manau, yra veiksmingos policijos vadovų pasitarimas. Europolas yra kaip visas policijos Europos Sąjungos institucijas vienintė agentūra. Ir noriu pasidžiaugti už puikų bendradarbiavimą, didžiulį indėlį organizuojant šitą konventą. Ir ypatingai noriu padėkoti ponui direktoriui už jo ir jo komandos darbą.